galėtų padėti, kai žinau. O, galiu paskutinį. Bandysiu. A? Bandysiu filmuoti spaudinį. Ne, nežinau, kur kas yra. Tik yra atsiam. Galėsiu parašyti. Gerai, namo, namo, namo! Ai, ne, ne, Markas yra! Ai! Viskas gerai buvo, praslyda, kamuolys. Bėgi, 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 bėgi! Kam čia septintum? Eleven? White. You sure it's 11? It's not 7? Nėra toks senuolė? Nėra, mama. Senuolė. Buvo taškai? Aš nekas nuoškai. Kam dabar? Who is score? Kas pataikė? Prieš tai. Prieš tai. Yra
Du pataikė. Markas. Ha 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 ha!
Давай, keičiame. Patraukė krepšį. Kas patraukė? Du taškus, kam šį pavarė? Markam. Bruno.